Bičiuliai, kaip matot, pilnas stalas knygų, tušinukas ir aš pasirašinėju kiekvieną iš šitų egzempliorių. Griebkit savąją knygą jau dabar adresu www.zisknyga.lt. Aš jums asmeniškai ją pasirašysiu, uždėsiu autografą ir užrašysiu jums asmeninį palinkėjimą. Zisknyga.lt, aš asmeniškai, autorius šitos knygos, laukiu jūsų visų užsakymų tam, kad parašyti jums palinkėjimą ir nuoširdžiai išsiųsti jums knygos skaitymui. Labai jūsų laukiu.